pirmas klausimas. Nu, gal šį kartą nebebus iš tos. Meiliau. Per antol. Tai pirmoji vasara, kada realiai jau rūpjūčio mėnesį visa komanda žaidžia kartu. Anksčiau dalis sužaidėjų būdavo su rinktinė. Na, kaip tai keičia komandos, galbūt pasiruošimą ar tai... Ne, keičia nieko. Daugiau mažiau vis tiek pasiruošimas yra toks pats. Iš pradžių fizinis pasiruošimas, paskui kažkiek tai su perėjimu salę. Nemanau, kad tai... Nemanau, kad skirsis kažko pasiruošimas nuo kitų metų. Jeigu žaidėjai Žalgirio bus kviečiami į rinktinę, ar jie bus išleidžiami žaisti? Oficialiai mes negalim jų stabdyti. Sakau, situacija yra labai nedėkinga, situacija yra labai prasta. Aš tikrai nenoriu, kad jie važiuotų į rinktinę, nes man reikia galvoti apie Žalgirio reikalus. Sakau, paskui galų gale nuspręs jie. Bet, žinote, situacija yra labai prasta rinktiniai, situacija labai yra mum prasta. Žaidėjam irgi labai yra blogai, kadangi jie dabar ruošiasi su viena specifika, daugiau yra traumų prevencija, krepšinio gana mažai. Krepšinį galbūt pradėsim tik tai kokią rugsėjo antrą dieną, o nori, kad jau septintą būtų treniruotusi su rinktiniai ir iš karto žaistų oficialias varžybas. Nulis logikos yra ir labai sunki situacija, nežinau, kaip iš jos išsisuksim. Kaip vertina sudėti dabar, kaip jau sukomplektuota ta komanda? Sudėtis galima vertinti tik tai ant popieriaus, nei mes dar turėjom nei treniruočių, nei ką. Sudėtis yra tokia, kokia jinai yra, o paskui jau žiūrėsim, kaip bus. Ko trūksta? Ko trūksta? Žaidėjo vieną trūksta. Kada manote, tai galėtų jau prisimti? Nežinau. Krepšininkas, kokio stilius tai žaidėjas turėtų būti? Sunku pasakyti, kažkokių tai idėjų turim, tačiau idėjos nelabai, kaip sakant, susilygina su rinka ir taip toliau. Bandysim ieškoti geriausio žaidėjo, kuris mums galėtų padėti, sakysim, idealaus ir vienas kitą kompensuojančio varianto, manau, sunkiai gausim. Buvo aiškiai sudėties vizija, kad Žalgiris turi būti atletiškesnis, fiziškesnis, aukštesnis. Koks šių metų yra sudėties paveikslas? Kokia buvo jūsų vizija? Taip ir to ūgio nelabai praradom, atletiškumo irgi atrodo nelabai praradom. Tai vizija yra daugiau mažiau eiti tą pačią liniją ir esti pradėtus darbus. Bet aišku, šeši nauji žaidėjai yra gana daug ir viskas prasideda iš naujo, nuo nulio. Kas sunkiausia po tokių sėkmingų sezonų, kaip Pernykštis, pradedant vėl viską nuo pat pradžių, ypač tiems žaidėjams, kurie jau lieka toje komandoje? Galbūt sunkiausia yra, kad reikia užmiršti viską, kas buvo praeitais metais, jau yra įrašyta į metraščius ar įrašyta kažkur, nežinau, sezonas buvo geras, bet atėjo naujas sezonas ir vėl viskas nuo nulio ir bandysim dirbti iš naujo, vėl bandysim sukurti kolektyvą, prijungti naujų žaidėjus ir sieksim rezultatų žingsnis po žingsnio. Kevinas Pangosas buvo labai svarbi tos sėkmės pernai metais priežastis. Neitas Waltersas, kuo jis panašus, kuo jis skiriasi nuo Kevino, ką jis pridės? Jie skirtingi. Neitas aukštesnis, galbūt turi kitų pliusų, nėra galbūt toks geras metikas. Bet sakau, sunku pasakyti. Reikia juos integruoti į komandą, integruoti į sistemą ir žiūrėti, kaip jie prisitaiko. Ką šiandien? Iš esmės pasikeitė visa grandis, kuri jums yra svarbiausia, kūrėjų tą poziciją. Kuom tie nauji kūrėjai, kuom jie ypatingi, kuom jie gali pakeisti? Negaliu atsakyti dar irgi labai daug klausimą, jų nečiau nepačiupinėjęs. Šiaip tai atrodo, yra universalų žaidėjai, tiek Vokapas, tiek Grigonis. Bet sakau, tai yra procesas. Čia mes galim dabar daug spėlioti, daug šnekėti, ateis laikas. Reikia viską perkelti į aikštelę, o tai yra laiko klausimas. Ar galime apsibrėžti, kurią poziciją ieškomas naujokas? Mitičiaus, Udricho ar... Sakau, negaliu pasakyti dabar, norėtųsi mažo aštraus ardančio sumetimų. Pigaus dar. Bet tokių vėl nežinau, ar gausim. Galbūt bus koks nors kitokio stiliaus žaidėjas. Svarbiausia, kad jisai ateitų ir kažką mum duotų. Taip kad, sakau, tų kandidatų kaip ir labai daug nėra. Stebim kokius 5-6 žmonės ir
ir žiūrim, kaip pasisuks galbūt jų karjera už Atlanto arba kažkas tokio. Visai nustebino Sabeckio įsigijimas, 25 metų žaidėjas į tokią aukštą lygį ateina. Ar dar yra tas tinkamas metas, tas tinkamas laikas jam iššokti tokią aukštą? Galvoju, nėra kažkokių tai taisyklių. Žaidėjas galbūt gali ateiti 21 metų, praėjo Žalgirio sistemą, kitas ateina kitais keliais. Kad tik tai padėtų, kad tik tai, kaip sakant, integruotųsi į komandą ir svarbiausia, kad būtų savimi. Praėjusiam sezonui buvo derybos su Toronto Raptors ir po to, kai jie išsirinko trenerį, vis tiek jūs kvietė trenerių štabą. Kodėl nusprendė, kad vis dėlto trenerių štabas galbūt jūsų taip nesuviliojo? Nežinau, kaip sakant, yra čia tų faktorių įvairių, norisi tęsti pradėtus dalykus čia, darbus ir yra kiti dalykai, yra šeima, yra finansiniai dalykai, yra aibė tų faktorių ir priėmėm su šeima tokį sprendimą. Sunku apsispręsti likti Kauno Žalgiryje, vis tiek buvo visokių čia pasvarsymių, kad pakartoti tokią sėkmę gali būti sunku, galbūt čia metas visai geras išeiti ir panašiai. Nelabai, man tokie dalykai čia metas išeiti, tai, žinote, esu apsuktas bendraminčių, tikrai apsuktas ir tiek prezidentas, tiek visi supranta mūsų situaciją, supranta, kad viską pradėsim šiais metais vėl nuo nulio ir sakau, bandysim stebinti vėl visus. Jūsų komandoje Stefe pasikeitė visgi vienas žmogus, Darius Songaila išvyko į NBA, Tomas Masiulis įkeičia, kiek keisis jų darbai Tomo Masiulio lygina su Songailas? Jis konkrečiai užims Dariaus pareigas, dirbs su aukštaugiais, padės pasiruošime varžybose, treniruotėse ir tai yra dar vienas žmogus, kuris jau yra buvęs vyriausiųjų trenerių savo gyvenime, o tokių man labiausiai reikia. Kokia jūsų vizija dėl jaunesnių žaidėjų? Yra Jogėla, yra Jokubaitis, yra Gebinas, kaip matote? Vizija yra kaip visą laiką, yra Žalgirio vizija, kad jie kuo daugiau žaistų, kad kuo daugiau integruotųsi, o paskui jau žiūrėsim, ką jie mums gali duoti, ką jie mums gali padėti, kokią kitų žaidėjų situaciją. Vis tiek reikia daugiau galvoti apie visą kontekstą. Ką komandą gali duoti Laurynas Brutis, kuris turėjo labai gerą praeitą sezoną Šiauliuose? Gali duoti tą, ką jis davė Šiauliams, yra ūgis, yra kažkokie tai jo pliusai, sakau, mes jo tikime patenkinti jo progresu, už tai jis yra čia. Ką reikės keisti šį sezoną, galbūt kažkokias klaidas taisysit, pamatėt, kas buvo negerai praeitą sezoną? Nu, žinote, sunku pasakyti, yra 6 nauji žmonės, daug žiūrėti į praeitą sezoną jau nereikia. Pasiemam iš to, kad supratome, kad galbūt kartu galim kažką pasiekti kaip pozityviausią dalyką, o sakau, iš naujo prasideda viskas, mums reikia įrodyti kiekvienose varžybose, kiekvienos treniruotėj mūsų, ką mes galim. Visi matėm, kaip pernai gale metų žaidė Deivisas, ar galima tikėtis, kad jis jau dabar turės dar didesnį vaidmenį, lyginant su to, kas buvo pernai metų pradžioje? Jeigu lyginant su metų pradžia, tai ko gero, kad taip, vis tiek, nes jis jau ir apsitrynęs ir sistemoje, ir Eurolygoje, ir jau supranta daugiau, ko iš jo norisi, ir stengsimės, kad jisai dar labiau tobulėtų ir būtų vienas iš tų kertinių žmonių komandai.